Priešventinis laikotarpis daugelį iš mūsų išmuša iš vėžių. Stresas, bėgimas, tempas nepaprastai didelis. Vaikai tai jaučia dar labiau negu mes. Šaptelkime ir susimastykime, gal kai ką galime pakeisti. Su specialistais kalbamės, kaip nurimti ir nuraminti šalia esančius. Didžiosiams metų šventėms norime pasiruošti tobulai, kad namai būtų švarūs ir tvarkingi, dovanos supirktos, šventiniai patiekalai paruošti. Kitaip ir negalėtume, nes tokia nuotaika mums padiktuoja metų metus besitęsiančios tradicijos ir pakili aplinka. Išpuoštas miestas, kiekvienoje parduotuvėje skambanti kalėdinė muzika, nuolat šmėžuojančios reklamos apie privalomas dovanas. O kur dar visuomenėje gajus ir nuolat peršamas idealios moters įvaizdis, niekada nepavargstančios ir gerai atrodančios mamos, kuris spėja ne tik karjerą daryti, bet ir vaikais bei namais pasirūpinti. Vis dažniau pastebime, kad neretai pakilus šventinis laukimas perauga į priešventinę psichozę, sukeliančią daug streso ir nuovargio. Iš tiesų, pastebėjau vieną didelę bėdą, kad ir nebūtinai su šitom šventėm, bet galbūt per šventes jinai opesnė pasidaro, labiau matosi ir iškesnė, tai kad ypatingai mamos, bet ir šiaip žmonės linkia savo prisiskirti daugiau kažkokių pareigų, daugiau įsipareigojimų, daugiau reikalavimų iš savęs, tarsi jeigu bus nesutvarkyta, jeigu valgyti bus nepadaryta, dovanos nesupirktos, ir iš karto į save orientacija, kad vadinasi, aš kažkoks tai netinkamas, negeras, priekaištai savo atsiranda. Ir tuomet ta kartelė jinai auga ir tiesiog šiais laikais ir kai darbas ir finansai galbūt, jeigu dar spaudžia, labai sunku atitikti tą užaukštintą kartelę. Prisipažinkime sau, juk neretai nutinka taip, kad užsivertę šventinės ruošos rūpesčiais, užmirštame pakalbėti su mažaisiais apie tikrąją šių švenčių reikšmę ir prasmę ir patys savo atsakyti į klausimą, ką mums šios dienos reiškia. Užduoti savo klausimą, ką mes norim tą šventę pasiekti, ar mes norim gerai kartu visi praleisti laiką, visi patenkinti, ar mes norim atitikti kažkokius tai stereotipus, kad turi būti 12 patiekalų, turi būti namai sutvarkyti, turi būti ten 5 arba ten 3 dovanos kiekvienam, ar ne, ir kad įtikti visiems pagal skonį. Tiesiog galbūt ir darbų pasiskirstimas galėtų būti kitoks. Bet be abejo, kai vaikai nukenčia ir negauna to dėmesio, tada kalėdų seneliams laiškai pailgėja. Po kelių savaičių maratono, triukšmingų vakarėlių, dovanų paieškų, susitikimų su senomis draugėmis ir kitų privalomų dalykų, reta kuri mama dar turi jėgų ir laiko mažiesiems padėti parašyti laišką kalėdų seneliui ar aptarti besibaigiančius metus, padėti sugalvoti naujųjų metų svajones. Gyvenant tokiu tempu nėra ko kaltinti, tačiau pabandykime padėti patys sau. Nesakome, kad jaučiant stresą, nuovargį ir nemigą reikia tuoj pat ieškoti vaistų ir bandyti reabilituotis. Tačiau paprastos nuo senų laikų gyvuojančios praktikos pravers mums visiems. Visų pirma, raskime nors 5 minutės sau ir pabūkime visiškoje tyloje. To paties mokykime ir vaikus. Venkime pasivaikščiojimų po prekybos centrus su mažaisiais. Ten nei jūs, nei jie ramybės neras. Ir žinoma, naudokime natūralius produktus su tam tikrais vaistiniais augalais, suteikiančiais raminamųjų savybių. Vaistinėse galima rasti ir specialiai mažiesiems skirtų, patikimų ekspertų sukurtų lietuviškų vaistažolių arbatų, kmynų vaisių, ramunėlių žiedų, melisų, pipirmėčių lapų ir sukatžolių. Šios vaistažolės tinka, kai vargina įtampa, nerimas, dirglumas ar kamuoja nemiga. Žinoma, vaistiniai augalai tai ne maistas, tad prieš imant juos vartoti visuomet verta pasitarti su gydytoju ar vaistininku ir rinktis tik specialistų sukurtus, subalansuotus produktus. Taigi, kai gersime arbatą jaukioje aplinkoje apsupti artimųjų, dar kartą pagalvokime, ko tikimės iš savęs ir aplinkinių per šias šventes ir pasistengkime į viską žvelgti paprasčiau. Tiesiog kviečiu pagalvoti kiekvienam asmeniškai, kiek mes norim tam atitikti. Ką man tai reiškia? Tiesiog galbūt sumažinti tą darbų sąrašą tam, kad laisviau jaustis. Vaikams minėtas laikotarpis taip pat labai sunkus. Kalėdiniai renginiai, eilėraščių mokymasis ir nuolatiniai išgyvenimai, ar kalėdų senelis atneš dovanėlę ir būtent tą, kurios laukia. Šiuo atveju mūsų, tėvelių pagrindinis uždavinys,
Leisti suprasti vaikams, kad bet kokiu atveju jie mums patys svarbiausi ir padėti jiems nusiraminti. Šiuo atveju tai patinka natūralios priemonės, arbatos ar sirupėliai pagaminti iš žolelių, gelbstinčių varginant dirglumui ar nemigai. Tarkim, kai mama mažą vaiką nuolat čiučiuoja, liuliuoja ant rankų nešioja, ir po to vakare jai rankos tiesiog fiziškai skauda, jinai sako, aš visą laiką su juo būnu. Tai taip, jeigu tai pažodžiu žiūrėti, taip, jinai būna visą laiką su juo, bet tai nereiškia, kad tam vaikui skiria dėmesio. Dėmesys vaikui netaip jau daug iš tikrųjų tai reikia, bet mes nemokam jo kokybiško skirti. Pusę valandos, valandą į dieną, jeigu mes kokybiškai tą laiką išnaudosim, kalbu apie tai, kad nekreip dėmesio į telefono skambučius, galbūt išsijungti telefoną, išjungti kompiuterį, televizorių ir žaisti su vaiku, kalbėti su juo apie jam rūpimus dalykus, ne apie jums svarbius, o apie jam. Tai manyčiau, pusvalandžio valandos į dieną tikrai užtektų vaikui ir jisai tikrai negalėtų sakyti, kad jisai jaučia tą dėmesio stoką. Jeigu visus metus daug dirbote, kūrėte, keliavote ar kitaip siekėte išsikeltų tikslų, tai ko gero sutiksite, kad šventėms nereikia nieko daugiau, kaip tik atsipalaiduoti ir ramiai pabūti su šeima ir draugais, skiriant kuo daugiau laiko savo vaikams.